Kodžio pasigardžiamas ir Vitalijus padės, tai tai. Nustebau iš tikro, nes tas toks pirmas sezonas LKL buvo kaip ir neblogas, gal kažko ir tikėjaus, bet tikrai negalvau, kad lauk pasiūlymų iš naujai atsirandusio su didelėm ambicijom esančio klubo. Tai toks buvo surprizas, tai pasvėriau visus pliusus minusus ir nusprendžiau, kad reikia keltis. Tiek profesionalumo lygis aukštas, komandos draugai stiprus, aukšto lygio žaidėjai, bus iš ko semtis patirties. Pabulėsiu taip labiau, taip pat ir treneris Rimas, manau, pridės man daug ko, tai nusprendžiau, kad reikia keltis ir išmandyti save, jau kaip pasakyti, tarp geresnių žaidėjų, geresniai komandai, nenuvertinant Jonavos, Jonava taip pat labai gera. Nežinau, kad tokios kaip vizitinės kortelės neturiu, galima gal vadinti vizitinę kortelę nuo charakterio. Aš mėgstu tikrai eiti, kaip sakant, liaudiškai ant tų kamuolių, lipti ant lentos. Keliauju! Kovoti dėl kiekvieno aikštės centimetro, kaip sako treneriai žmonės, kad jiems patinka, kaip aš žaidžiu, gal jiems patinka ta tokia kova, ta toks atsidavimas aikštė, kas, manau, daugelis žmonių patinka. Tas ir būtų toks stengimas iš visų jėgų, atidavimas visos širdies. Na dabar vat, su pozicija, tai sunkus klausimas. Šiaip tai aš, kai buvau jaunesnis, žaisdavau trečioj. Tada Žalgirio dubleriuose nebuvo porą metų tokių žmonių, kur ateitų galėtų žimti ketvirtos pozicijos žaidėjui. Tai mane treneriai paprašė, kad galėčiau pažaisti ketvirtoj pozicijai. Ir taip kažkaip ir liko 4 metai, taip ir žaidžiau to tokiu labiau po krepšių stumdžiausi. Visai neblogai sekėsi, bet dabar norėčiau savį išbandyti ir trečioj pozicijai naujoj amplo. Nu, manau, kad čia yra kiekvieno lietuvio krepšininko svajonė kažkada debiutuoti už Lietuvos rinktinę, dalyvauti čempionatuose, nes manau, kad čia yra didžiausia garbė lietuvių krepšininkų ir žinoma svajoju, bet žiūrėsim, kaip čia bus su kita pozicija, kaip čia pavyks, bet stengsiuos, dirbsiu, kiekime Vuls klubas padės visą tai įgyvendinti ir sieksime savo svajonę. Kai pasibaigė sezonas, žaidžiau dar 3-3, ten už vadų universitetą, ir po to, jo, birželį pažaidžiau, ir po to taip liepo porą savaičių ilsėjausi, norėjau išsivalyti nuo to krepšinio, reikia siek pailsėti vasarą, ir po to, jo, į liepos galą pradėjau dirbti su fizinio rengimo treneriu, šiek tiek ir kamuolį pačiupinėjau, tai jau ruošiuos, kad nebūtų tų nereikalingų kilogramų ir kad būtų biškio forma prieš atvykstantį pasirašymą. Pavardės labai solidžios, labai, kaip pasižiūri, kai tas pats Adas Iškevičius, kai matydavo jį ten, kai dar būdavo jaunesnis per televizorių, kai už rinktinę, kai žaisdavo ir Eigirdas Žukauskas ir Miniotas, Kristupas Žemaitis irgi davo kokius sezonus sužaidom, tai tikrai pavardės atrodo labai geros, labai solidžios ir manau, kad pavyks mums visiems susibendrauti, susižaisti, susikalbėti ir siekti gerų rezultatų. Tinkantis, taip, man patinka ir iš tų alkūnių, kai ir pats gaunu, ir kitam duoti, pasistumdyti po krepšiais, viskas tai mane tenkina ir aš tikrai to nebijau. Šaunu į greitą ataką, tas pats kovys dėjimas iš viršaus. Šitą dalyką girdžiu ir ne pirmą kartą. Kažkada šį sezonę girdėjau, kad ir pats Jonas tai pasakė, kad buvo matęs. Nu, kad sako, matau kažkokių panašumų, tai malonu, labai malonu, Jonas, kokia turėjo karjerą, koks yra žaidėjas Lietuvos lengvėda, tai malonu, kai su tokiu žmogum lygina. Nežinau, šiaip aš pats visada žinau, visada tikėjau, kad aš galiu pataikyti, tie procentai sezono metu kartais šlubuodavo, kartais pakildavo, gal toksai būna, kaip pasakyti, nestabilumas, ant tarkim, vienas rungtynės galiu iš 6-0 pataikyti, ant kitas iš 4-3, bet kai praeitą sezoną prie trenerio Šeškaus buvo tokia didesnė laisvė, jis norėdavo, kad mes tuomet daugiau tritaškių, tai toks atrodo išaugo pasitikėjimas, žinau, kad manim kiti pasitikė, nes sakau, anksčiau gal būdavo, kad mane kažkiek ir užgniauždavo, kad ten, tarkim, nepataikė kokių 3 tritaškių, toksai jauti, kad gal nebemest, o pas trenerį irgi to nebūdavo ir gal toks, sakau, atsirado pasitikėjimas, kad aš galiu mest ir galiu gerai mest, tai
Tai taip, praeitas sezonas buvo tikrai neblogas ties to aspektu. Dalius Kozys iš toli. Šiaip mano tokia buvo, kad aš dubleriuose praleidau 4 metus. Tai realiai aš kaip ir užsisėdėjau dublerių sistemoje, Žalgirio lygio, nu, Žalgirio komandą nepatekau, to, kaip galima sakyti, nesiekiau to lygio. Tai kitos LKL komandos irgi manim netikėjo kažkaip. Tai dėkui Jonovai, kad pernai manim patikėjo, pasitikėjo, priėmė į komandą, suteikė šansą, kurio to šansų nagais dantims stengiausi nepaleisti, kaip pavyko, tai pavyko. Tai jo, tai man čia buvo realiai pirmas sezonas, kur jau išėjusi iš kaip, nu, vis tiek aš ten treniravausi su, nu, su jaunesnio amžiaus vaikinais, žaisdavau nacionaliniai, tai toks buvo pirmas sezonas, kur jau rimtas lygis, jau rimti tvirti vyrai ir komandoje irgi vyrai, kur ir duoda ir pilos, ir apšaukia, bet ir kartais per petį patapšnoja, tai toksai. Jo, taip, pirmi metai LKL, tai buvo tikrai, manau, naudingi, geri ir bandysim, žiūrėsim, kaip seksis per antruosius metus. Labai nudžiugu, iš tikro, sulaukiu labai daug sveikinimų, kad sako, šaunuolis, varyk toliau, geras žingsnis į priekį, toliau laikykis savo šanso, nepaleisk jo ir tikrai buvo, sakau, daug sveikinimų, buvo labai malonu, kad visi taip palaikė ir stumė toliau į priekį. Nu jo, kaip sakot, fanai yra visa esmė, dėl ko mes žaidžiam, dėl kad jaustam malonumą, dėl tų suplojimų, viską, bet vis tiek manau, kad Lietuvos žmonės myli pergalės, jeigu mes atnešim daug pergalių, patiks visiems žaidimas, kokį mes propaguosim, kokį mes duosim žiūrovam, tai stengsimės pritraukti į mūsų areną kuo daugiau tų fanų ir niekas negali šitą sukontroliuoti, manau, tai jis mūsų, kaip sakau, geras žaidimas ir stengsimės, kad ir nenuvilti, ir pritraukti, kad pamiltų mūsų klubą kuo daugiau žmonių.